Taigi nusipirkau batų plokščių tvirtinimo plokšteles, taip vadinamus klytsus. Ir taip pat turiu gerų žinių iš Velo klinikos. Arnoldas Valiauga pagaliau grįžo iš savo kelionių Transyro ir kitų pasivažinėjimų su Čiviliu ir žodžius. Jam pavyko sutvarkyti mano priekinį ratą, kuris buvo visiškai kreivas. Važiuosim atsiimt dvirkos. Tada, tada, tada. Tai ką, pavyko sutvarkyti? Jo, stipinus pakeitė. Du stipinus? Jo. O kaip taisosi, nes jisai buvo nukreivas, ar jisai iš stipinų kreivas buvo? Taip, o visi reikia normalaus lipduko ten, kad būtų. O, ai čia iš, aš galvojau, čia, žinai, su tais sidabriniais dažais tiesiog. Blema, tai kas čia graviravo? Aš. Galėjai pasitengti, kaip pirmoko rašysena. Čia pirmi bandymai. Pirmas bandymas čia buvo šitas. A, tai šitas ne toks ir blogas. Nu ką, dviratis jau namuose. Dabar, kad visiškai fixed, ratas sutvarkytas. Daugiau ten jam nieko nebuvo, pavaras sureguliavo. Tai po Gargždų krešo jisai jau fixed, visiškai pasiruošęs lenktynėm. Dabar, kas liko, tai sutvarkyti šitą lūžusią plokštę, klycą taip vadinamą. Tai aš galvojau, kad aš jį nulaužiau tada, kai pritryniau ratą Tomui Vaitukai. Ir atsiremiau su batu, bet pasižiūrėjus medžiagą, supratau, kad ten atsiremiau su dešiniu batu, o ne su kairiu. Tai visgi sulaužiau per tą didįjį krešą, kai ten visi išsibarstė. Tai va, aišku, padėvėta čia viskas, bet gerai tarnavo, visai patenkintas ilgaamžiškumu. Bet čia mano dvirkos, va, plentinis, MTB mano, čia į miestą išvažiuoti, pasitrinti senukas patrankyti ir dar yra draugės dviejų tonų, aš jį vadinu gelikas. Tai miesto dviratis, va, didžiulis. Amortizatorius gale yra netgi ir priekyje, tai komfortas 3000, bet nusinešno laiptų yra reikalų. Čia matom, kaip anksčiau buvo ta plokštė pas mane pastatyta ir kiek aš paskiau Velonovai, paskui mes darėm dar vieną fitmentą ir ant kiek pasislinko viskas. Aš naudoju raudonas plokštes. Raudonas reiškia, kad pedalas yra visiškai tvirtai ir nejudinamai įsisega į plokštę. Taigi testą atliksime ant virtuvės plytelių, ne ant parketo, nes tie klycai tai bile ką gali pradurti, įbesti, įkalti. Anksčiau taip ir važinėjau su trumpom kojinėm ir atrodžiau kaip grynas lopas. Man atrodė tuo metu, kad tipo, viskas čia yra ok, bet pasižiūriu fotkas, iš tikrųjų prastai atrodžiau. Ačiū dviratininkam, kurie pasidalino savo stiliaus įžvalgomis ir sako, kuo aukštesnė kojinė, tuo kiečiau ir fainiau. Taigi toks mano vlogelis šiai dienai. Į plento taurę, kuri dabar vyks ten prie Ukmergės, šį savaitgalį dėja aš nevažiuosiu dėl ten giminių baliai ir N progų, žodžiu, 3 eventai per dieną. Tą savaitgalį tai dėja nevažiuosiu, nors iš tikrųjų noriu dirką paruoštą, bet dar kitą savaitgalį draugų važiavimas prie jūros pavadinimu Tour Napajūr, 400 km. Savo gyvenime vienu metu esu nuvažiavęs nedaugiau negu 90 km, tai čia toks keturgubas iššūkis man bus ir aš jau ruošiuosi, va, nusipirkau tokią mažą tašytę ant galo, ten dvi kameros sudėtos, sako vienas iš organizatorių, pasiimk kameras, aš sakau, jo, pasiimsiu GoPro, ten Sony, visą kitą, sako, ne, pasiimk šitas kameras, a, ok. Tai žiauriai laukiu to savaitgalio, iš tikrųjų. Ir iš ten bus medžiagos. Tai tiek šiam kartui, kad